Turiu, žinau, bet kas ten bus apie Karmėlavos kautynę? Turi kokios informacijos? 11. Taip, 11. Tai reiškia, čia tai yra va. Aš noriu Karmėlavą įkišti. Karmėlavos dideli viršininkai, ten buvo baisus šaudimas. Ir pasirodo, Karmėlavos bibliotekoje guli visas to politurgo, kuris šaudė į lietuvius. O per aerodromą ten ganos yra, ar nieko nėra? Tenai, tai jisai, matai, liko iš to pulko artilerijos, kuris buvo nusodintas, be benzino, liko na vokiečių nuėjo tolyn. Ir jis ten atsišaudė, į tie lietuviai užšoko ant šito kukosvaidžio. Ir jos paklojo už aštuonius. Tai čia mes turime žiega, net aprašyta Karmėlavos. O per aerodromą, kad mums daugiau tenai, apie aerodromą, apie tą 31 naikintuvų pulką, apie nieko daugiau ten... Ten nieko, ten buvo 31. Jo, 31 iš Kauno perkeltas 18 dieną į Karmėlavą. Iš čia perkeltas į Karmėlavą. 18 birželio prieš pat karą. Per karą. Jo, mes matėm jos, kadangi ten rusas gyvena dažino pieną. Ir ten stovėjote lėktuvą daužyti. Ai, tai jūs turite ryšį su šitu, o mes turim tą, kad ryšį važiavo Jankauskas, to tėvas, tas pagrindinis interesas. Jisai įsakė jiem nuvažiuoti ir apsaugoti šitą tanką, šitą, benzino baką. Ten ir benzinas reikalingas buvo. Ir jie, kai važiavo, pamatė vokietis, stovi su motociklu ir vokietis neleidžia, sako, ten rusai. Neikit. Sako, mums sakė ir važiavom, kaip tik pavadavo, kaip dar iš kulkos važiavom. Tas... Gerai, tai būsiu 11 dieną, gerai? Gerai, tai čia pakalbėsim tada. Kauno Panemūnės senelių namų asmenų nukentėjusių nuo sovietinės okupacijos krizių centras paruošė paskaitų ciklą. Čia yra apima 12 paskaitų ir viena iš tų paskaitų, tai buvo minimas Karmėlavos aerodromo gynimas 41 metų, birželio 25 dieną, kautynės dėl Karmėlavos aerodromo. O prieš tai turėjome Aušros gimnazijos ir Saulės gimnazijos moksleivių ginkluotos organizacijos veikla vokietmečių ir rusų okupacijos pradžioje 44 metais Kaune. Dar buvo minimas Lietuvos katalikų bažnyčios kronikos vieno iš kūrėjų Povilo Butkevičių nužudimas prieš 85 metais KGB rankomis prie namų. Aptarėm šitą atvejį. Toliau buvo nagrinėjimas Šančių ligoninės chirurgo Algirdo Pavalkio išdavystė, kuris 50 metais išdavė partizanų vadą Juozą Lukšą Skirmantą. O pats nuo 400 metų tarnavo NKVD, karo metais, kai prasidėjo karas, neįsijungė į sukilėlių gretas, bet peršoko tiesiai į gestapo gretas ir su gestapo pasitraukė vakarų Vokietiją, amerikiečių zoną, iš ten bandė grįžti, įtariamas dalyvavęs lietuvių garažo įvykiuose Kaune. Tai senas kaunietis. Ir tada jis vėl atsidūrė Lietuvoj ir paskui įsijungė partizanų gretas. Ten išdavė partizanus ir buvo areštuotas, toj pasidavė jų globon, išdavinėjo partizanus. Su žmona išaiškino po 13 dienų, kad Lukša jau nusileido. Ir tada saugumas pradėjo paieškas 50 metais Juozo Lukšos, kol jis atėjo į Tauro apygardą suvalkyje iš Klaipėdos pusės.